first I want to coach, listen to my players. We start the game like first we start very slow the game. After this we catch up the rhythm. We start to follow the game plan. Was working and till last 5 minutes. In the last 5 minutes we received 22 points. So this cannot happen. And we have some turnovers in crucial moments. But on the end, the game finished half finish. You started the game without Caitlin Reinhardt in your starting five. What is the main goal about it? That was defensive matchup with Gediminas Slavickas on point guard, because we need to open the game defensively. It seems that your team had more power during the second half of the game because the other team, the Regis, had less rotation. Is that true that your players showed more power during the second half? So I think we show more will, and in second half was a better, much better defense. About rotation, I'm not sure that they have short rotation. They have really good rotation, and I would think was crucial that we win the boards. We made around 20 more boards than them, so that was crucial. Caitlin Reinhardt scored only 7 points during the first half. In the second, he was the leader in the offense. Did you say something special to him during the halftime? Yes, I said to have patience and his shots will come. So because sometimes it's with these rookies from college, when they adapt, they need time to adapt to European basketball. After the game, Caitlin Reinhardt said that he practiced these kind of shots during the practice. So you saw him making even more difficult shots during the practice. Last second shots? Yeah. Yeah, we practice when we have individuals. Mano iniciatyva atidavė patys, nes absoliučiai pradėjo nesilaikyti disciplinos polime. Pradėjo žaisti kažkokią situaciją žaidėjai, kuriems to nereikia daryti, neturėjo jie to daryti. Neptūnas, kad Dzūkija pajautė žaidimą, bet to išmušė pas mūsų šviežių Gabo Maldūno baudos. Praktiškai neturėjom keitimo penktoj pozicijoje ir baudos, nežinau, kažkokios tai nereikalingos techninės, aš abejoju, ar jis ten keikiasi, reikės pasižiūrėti įrašą. Kodėl tai po mūsų atkovoto kamulio, mūsų kamuolys, mes varomės, vėlgi gauna kažkur absoliučiai kitoje vietoje baudą, kur nei atakuoja kas ten su kamuoliu žaidėja. Nu, gale paprasčiausiai vis tiek parodėm charakterį, manau, išlyginom rezultatą. Paskutinis metimas įvyko kaip įvyko. Treneri, ar galima sakyti, kad tos pražangos, tokia sąlyginai mažesnė rotacija, pritruko šiek tiek ir jėgų antroje dalyje? O tai pritruko jėgų. Manau, nes, aišku, pritruko ne tik penktoje pozicijoje, bet rotacijų ir tarp antro trečio numerio. Kažkaip tai vieno žaidėjo produktyvaus pritruko, nes Stumbris yra susitraumavęs, nu, žaidėm, ką turėjom. Treneri, iki šiol LKL čempionate gana neblogai metėte tritaškius metimus, šiandien atrodo pritruko tų tritaškių. Taip, nes šitoje salėje daug kas atvažiuoja, nepataiko ir tą akcentavau, nes per polimą, kad mes nelaimėsime, kol gynėmės normaliai pirmoje pusėje, kad nedaug taškų praleido, buvo mūsų persvara. Pradėjom nesigint trečiam kelinį, geros praleido 28 taškus ir jie atkovojo dar 18 priedo kamuolių, kur mes 6, geros tai 12 papildomų vėlgi atakų, čia viskas susideda, kai pralošė keliais taškais.